Labas, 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 sveiki sugrįžę į mano kanalą. Tai šiandien yra antra dalis serijinių žudikų, kuris save vadina Zodiaku. Tai praeitoj dalyje būtinai pasižiūrėkit pirmą praeitą dalį, nes tada nelabai suprasit šitos dalies ir tada galėsit sugrįžti čia nais, kas nematėt. Tai praeitoj dalyje mes kalbėjom apie jo pirmus įvykdytus nusikaltimus. Tai kaip jau minėjau, 5 žmogžudystės buvo patvirtintos tikrai, kad jis tikrai jas įvykdė. Taip pat mes kalbėjome apie vėlesnius jo nužudymus, kurie galbūt yra jam priskiriami, galbūt ir ne jo darbas, bet tikėtina, manau, kad 90%, kad tai tikrai jo taip pat darbas buvo, nes jisai pats prisipažino. Taip pat mes kalbėjome apie įvairius laiškus, terrorizavimus, kuriuos jisai siuntė spaudai ir panašiai daugybę laiko. Ir kad niekaip policija negalėjo sugauti ir nežino, kas jisai toksai yra. Ir kad jisai būtent tokiu būdu dar labiau juokdavosi iš policijos ir siūsdavo visokius užšifruotus laiškelius, kurie kai kurie nėra įsiaiškinti iki šių dienų, kai kurie yra įsiaiškinti, kai kurie, kaip jau minėjau, vienas iš jų buvo įsiaiškintas tik tai 20 metais, visai neseniai. Tai šiandien taip pat pereisiu į galutinę dalį, tai mes kalbėsim iš pradžių taip pat apie laiškus, kuriuos jisai siuntė 70 metais, jų labai daug buvo ir kiek vėliau taip pat. Apie galimas teorijas, apie galimus dar kitus nusikaltimus jau įvykdytus ir teorijas, kas buvo būtent tas žudikas. Tai pakalbėkime apie 70 metus, atbėgo jie, jis nebuvo dar sugautas ir toliau jisai siuntė savo laiškus įvairiems šitiems laikraščių redakcijoms. Tai vienas iš jų buvo 70 metų, balandžio 20 dieną. Tai jisai čianais teigė, kad jisai nori susprogdinti mokyklinį autobusą ir jisai atsiuntė netgi visą schemą, kaip jisai norėtų tai padaryti. Taip pat jisai neigė bet kokią atsakomybę už neseniai susprogdintą pareigūną, nes ten buvo irgi tą miestelį įtarimų, kad galbūt tai buvo zodiako ženklas, kad galbūt jis užmušė tą pareigūną, bet jis teigė, kad tai ne mano darbas, bet kažkino kito. Taip pat jis savo tam laiške rašė, kad mano vardas yra, tada brūkšnelis, ir po kurio buvo sekama 13 simbolių šifras, kuris nėra iššifruotas iki šių dienų. Tai būtent šitas šifras taip pat manoma, kad galbūt yra tiesiog atsitiktinė jo sugalvoti kažkie šifruotos dalelės, kurios tiesiog nieko nereiškia, nes teigiama, kodėl nieks nesugeba iššifruoti iki šių dienų tuo 13 simbolių vien tik šifro. Arba kita mintis, kad jisai tikrai užšifravo ten savo vardą, ar nežinau, pavardę, ar kažkokius kitus žodžius, bet tiesiog taip yra sunku iššifruoti, kad nieks negali iššifruoti. Toliau jisai vėl siuntė kitus šitus laiškelius, tai kuris atėjo 28 dieną. Tai ant jo buvo parašyta, čia buvo tokia kaip kortelė, ir ant jo buvo parašyta, tikiuosi, kad jums patiks, kai turėsiu savo blast, po kurio zodiako kryžiaus parašas, kaip jau skiautas, kryžius su tuo apskritimu viduje. Jisai taip pat dar kartelį pagrasino, kad tuo jau norės panaudoti autobuso bombą, nebent laikraštis paskelbs visą jo informaciją, kurią jisai buvo rašęs, ir taip pat jisai norėjo pradėti matyti žmonės, kad jie pradėtų nešiot sagutės, kurios buvo būtent su juo tuo simboliu, kuris visą laiką juo pasirašydavo. Ir būtent apie šitas sagutės, nežinau, kodėl ir kokiu velniu jisai sugalvojo jas, bet jisai rašys daugybę minės savo laiškuose, kad aš vis prašys, ir ne vienam laiške, kad vis prašau nešiotas sagutės, kad kodėl jūs nenešiojat mano sagučių, kad aš padarysiu tą ir tą, jeigu jūs tų sagučių nenešiausite panašiai. Bet niekas per daugybę metų nesiruošė net nešioti ir jam paklust kažkokiais tokiais keistais jo prašymais, kad pradėtų nešiau tokia kaip ir jo simbolika vos ne. Tuomet, kai policija niekaip negalėjo išsiaiškinti apie tą bombą jau tariamą, jie pradėjo galvoti, kad galbūt jisai tik blefuoja, galbūt čia yra melas, galbūt jis net nenori susprogdinti jokio autobuso su vaikais ar panašiai. Bet policininkai jie vis tiek ėmėsi aišku atsargumo priemonių, buvo daugiau policininkų prie mokyklų, jie budėjo aplink mokyklas, jie budėjo netoli autobusų, jie saugojo perimetrus, jie stebėjo įvairius žmonės, jeigu buvo įtartinės žmonės, jie juos stabdydavo ir panašiai. Bet prabėgo keli mėnesiai ir nieko neįvyko, kol galiausiai birželio 26 dieną jis atsiuntė dar kitą laišką. Aš nušoviau stovinčiame automobilyje sėdintį vyrą su 38 kalibru.
Ir jisai policija kiek vėliau išsiaiškino, kad tikriausiai jisai turėjo omenyje apie Richardą Redeičiką, kuris buvo miręs prieš savaitę, bet šita žmogžudystė nėra išaiškinta iki šių dienų. Kitas įdomus dalykas, ką jisai paminėjo savo šitame jau laiške, pažymėjo San Francisco įlankos srities Philips 66 planą ir jūs matote, jisai tenai nubrėžė tokį kaip apskritimą perbrauktą, pažymėjo tokias kaip ir koordinatės, lyg 0, 3, 6 ir 9. Jisai kiek vėliau vėl pažymėjo tą 32 raidžių šifrą, pagal kurį jisai tvirtino, kad jeigu kartu išspręsit tuos visus šifrus, kad tuomet surasit bombą, nes kitaip, jeigu jūs nesurasit, rudenį ta bomba bus susprogdinta, bet tas šifras nėra išsiaiškintas iki šių dienų ir ta bomba beje niekada nesprogo ir jos visų pirma niekada net ir nerado niekur, nors kaip policija teigia, jis stengiasi išsiaiškinti visaip, bet niekaip dėl to mano, kad čia tikriausiai buvo blefas ir tos bombos niekada net nebuvo. Arba jeigu jis ir buvo, tai galbūt jisai kažkodėl persigalvojo ir nebenorėjo tos bombos jau susprogdinti. 24 Liepos jisai rašė savo tam laiške, kad jis yra pasipiktinęs, kad kodėl žmonės nešioja zodiako sagų. Ir kad jisai vėl prašė, kad jas nešiotų ir taip pat būtent šitam laiške jisai prisipažino apie tą moterį, kur pasakojo, kad jinai pabėgo nuo zodiako, tai būtent šitam laiške jisai prisipažino apie jos pagrobimą. Liepos 26 dieną vos po 2 dienų vėl kitas laiškas atėjo. Jis atrodo, kad jis siunčia rašo tos laiškus iš vien ir iš vien. Tai būtent čionais jisai jau dabar citavo iš Gilberto ir Sullivano miuziklo Mikado. Tas vieno iš to schemų, kur buvo parodyta, kaip jau sakiau, kad tas skirtimas ir tas šitas kaip kryžius. Taip pat laiškė paaiškinta, kad tas Diablo kodas buvo susijęs su geometriniais kampais, žinomais kaip radianais. Nežinau, ar tai iš vis kažkaip susiję, kad galbūt jis į tokiu būdu bent jau sugalvojo tą visą simbolį, o galbūt čia tiesiog eilinėjo kažkokia blefacija, ar nežinau, kitas policijos klampinimas, bet irgi tai nėra tiksliai išsiaiškinta iki šių dienų, ką jis turėjo omeny apie tuos visus radianus. Pamenat, kaip aš jums pasakojau apie tą Doną, kad jinai tiesiog pradingo ir kad nieks nežino, kur jinai yra ir kad jos kūnas nėra rastas iki šių dienų. Tai jinai, aš apie ją tiesiog pamiršau paminėti, aš jums pasakojau, man atrodo, praeitoj daly, tai apie ją aš pamiršau jums paminėti, kad jinai buvo ligoninės šita darbuotoja. Vyras kažkoks paskambino į jos tuos namus, kur jinai gyveno tuo laiku, jos tą šeimą. Tuometinė ir pasakė, kad Dona turi išvykti, nes jos šeimoje kažkas atsitiko blogai ir jinai turi išvykti. Ir tiesiog jinai tada išvyko ir niekas jos daugiau nematė, bet po to policija kaip susisiekė su ta tikra jos šeima, kuri gyveno kitame mieste, jie teigė, kad jokios kritinės situacijos nebuvo mūsų šeimoje ir kad mes net neskambinom Donai ir tikrai nieko nenutiko, kad mes su ja nebendravom dabar kurį laiką. Ir nieks nežino, kas buvo tas vyras ir kodėl jisai paskambino tiem žmonėm, pas kuriuos Dona pati gyveno tuo metu ir jiem tai pasakė. Jisai taip pat vienam iš savo laiškų buvo užsiminęs, kad apie Taho ežero rajonus ir taip pat buvo parašęs, kad ieškoma 12 auka. Todėl policija vien tik dėl šitų sujungimų galvoja, kad galbūt ta Dona yra viena iš jo aukų. Jo laiškai nesiliovė, jis rašydavo kiekvieną mėnesį ir tiesiog rašė. Aš kaip rinkau informaciją, aš galvoju, ar tuo šitį laiškai baigsis, kiek jis laiškų tų povelniais parašė. Dėl to aš jau negaliu kiekvieno laiško paskaityti, dėl to jūs pasiskaitykit patys, susistabdykit, jeigu norit, jeigu kam nors įdomu, aš tiesiog tokį trumpą aprašą pasakau, kas būtent buvo parašyta, kokia esminė dalis buvo parašyta tame laiške. Spalio 5 dieną atėjo kitas atvirukas, šį kartą jis buvo iškirptas iš komikso Smithers ir buvo tiesiog sudėliotos raidės, kad jisai parašė, tempas nėra lėtesnis ir taip pat dar kelis kitus žodžius. Kita žinotė jau atėjo 27 dieną spalio. Čia buvo taip pat kaip ir toks Halloween atvirukas, kuris buvo išsiųstas Chronicle reporteriui Paului Avery. Beje, jo vardą jisai parašė klaidingai, jisai parašė ne Avery, o Averly. Ir po to dar kelis kartus kituose laiškuose, kuris jisai rašys, jis irgi rašydavo jo vardą blogai. Ar jisai rašydavo specialiai blogai, ar jisai tikrai nežinau, koks jo vardas, nežinau, bet visiems užkrito tai, kad kodėl jis mini blogą vardą. Ir taip pat jisai šitam atvirukas
trukė interpretuoja, kad jūs privalote ieškoti jau dabar 14 aukos. Atbėgo jau dabar šiuo metu 71 metai, kovo 13 diena, ir policija vis dar niekaip negali jau surasti visiškai. Jisai šį kartą užsiminė apie nepaaiškintą Sherry Jo Baines žmogžudystę netoli Riversdale City koledžo 1966 spalio 30, kur įvyko. Aš jau apie ją jau irgi taip pat pasakiau, tai čia jau toks buvo kaip ir mini prisipažinimas, kad jisai vis dėlto tą padarė. Tuomet kovo 22 dieną jisai vėl parašė tam pačiui Avery ir jisai vėl blogai parašė jo tą vardą, vėl parašė, kreipėsi į jį Averly ir vėl rašė, kad ieškokit 12 aukos. Tuomet įvyko keistas dalykas, pats zodiako žudikas jisai atsiuntė laišką ir po to šito va laiško paskutinio jisai tiesiog pradingo keliem metam, trijam kažkur, apytiksliai 2,5 ir po to jisai vėl atsiras. Policija pradėjo galvot, kad kur jisai pradingo, galbūt jisai išvažiavo į kitą miestą, galbūt jisai pats mirė, nes šiuo atveju teigiama, seriniai žudikai, kai jie pradeda žudyti, jie negali sustoti ir kad serinis žudikas jisai savo noru nesusto žudyti, jeigu jisai tarkim, nėra suimamas arba nenumiršta, ar kažkas kitas jam nenutinka dalykas. Tie visi metai dingo, kaip jūs sakiau, nieks nebuvo žinoma apie jį ir galiausiai jisai vėl pradėjo rašyti. Bet būtent prieš jo atsiradusi naują laišką, policijos dėmesys buvo sukeltas į Albanyje. Čia toks šitas miestelis, nes kaip jie tyrinėjo jo tuos visus laiškus, tam vienam iš savo laiškų rašė, kad jūs klydote, aš nemiriau, arba aš nesu ligonėje, aš esu gyvas ir sveikas ir aš vėl pradėsiu žudyti, žemiau yra mano kitos aukos vardas ir vieta, bet geriau paskubėkite, nes aš ketinu ją nužudyti rugpjūčio 10 dieną, 5 valandą, kai pasikeis pamaina. Albanijas yra gražus miestas. Tai būtent dėl to policija išsiaiškino, kad jis turbūt kalba apie Albanijos medicinos centrą. Dėl to jie ten sutelkė savo pajėgas, galbūt galvojo kažkokiu būdu jam padės ras kažkokių naujų detalių, bet deja, nežinau. Šiuo atveju aš jau net neįsivaizduoju, ar čia iš tikrųjų tas zodiako žudikas buvo tiek protingas, kad jau niekaip nepagavo. Ar policijos pareigūnai buvo visiškai nekompetitingi. Ir kiti laiškai po jo to viso pertraukos padarimo ir po to sugrįžimo buvo keli laiškai, lygtais 3 ar 4, ir jie yra tokie šiek tiek kitokie. Jų pati rašysena yra šiek tiek kitokia, jų pats stilius yra šiek tiek kitoks. Jis taip pat jo parašas jau nebėra tas, koksai buvo prieš tai. Dėl to policija teigia, kad jie 100% net nėra įsitikinę, ar šitie laiškai yra parašyti pačio zodiako, ar čia kažkas kitas bandė imituoti zodiaką ir atsiuntė mums tuos laiškus. Pavyzdžiui, buvo gautas laiškas 74 metais, vasario 14 dieną. Šitas atvirukas jau buvo pasirašytas kaip draugas, ko niekada praeituose atvirukuose nebuvo, tuomet gegužės 8 dieną, tais pačiais metais. Jisai vėl rašė ir skundėsi smurto šlovinimu, teigė apie kažkokį tai filmą The Baladins, nežinau, kas čia per filmas, bet jisai teigė, kad tam filme rodo vieno vaikino ir jo merginos, kuriai buvo vos 14 metų draugystė ir kad jisai yra prieš tokius santykius ir jisai teigia, kad jisai nėra patenkintas to filmo kažkodėl. Nežinau, kodėl jisai žvisinti šitą atviruką policijai, ne policijai, o spaudai, bet jo. Tuomet Liepos 8 dieną jis vėl rašė ir vėl skundėsi. Šiuo metu jisai skundėsi, kad jisai turi rimtų psichologinių sutrikimų ir taip pat jisai sakė, kad jisai grįžta į pragaro duobę ir jau dabar šį kartą jisai pasirašė kaip raudonas fantomas, ko niekada irgi anksčiau nebuvo. Tiesiog, ar gali būti taip, kad tuos 3 metus jisai zodiako žudikas iš tikrųjų, pavyzdžiui, buvo uždarytas į kažkokią kalėjimą, tarkim, tada išėjo iš kalėjimo ir tada vėl pradėjo siūsti tuos laiškus, galbūt jisai buvo uždarytas į kokią, nežinau, psichiatrinę tuos metus ir tada vėl buvo paleisti ir pradėjo rašyti, arba gali būti taip, kad jisai tais metais, kada ir nustojo rašyti, jis mirė ir tada po kažkelių metų
Šitie laiškai buvo atsiųsti visiškai kito žmogaus, tiesiog imituojančio jį. Galim dabar pereiti prie įtariamųjų sąrašo, nes jis buvo labai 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 ilgas. Per visus šitus metus ir iki šių dienų sąrašas yra labai ilgas, buvo labai įtraukta daug įtariamųjų. Aš apie juos visus, aišku, nekalbėsiu, nes dauguma jų tiesiog buvo, pavyzdžiui, viena ar dvi detalės, kurios visiškai galbūt ir galėtų sutapti, galbūt ir ne. To apie tokias nekalbėsiu, bet kalbėsiu apie pagrindinius kelis, kurie mano manimu galėtų tikrai būti tie vieni iš įtariamųjų, kaip ir galvoju policija. Pavyzdžiui, 18 metais detektyvai, jie buvo vėl byla atnaujinta ir jie pagalvojo, kad jie galėtų kelt tuos visus surinktus DNR ar piršto antspaudus ir visą kitą į dabar šiuolaikinę DNR bazę. Ir žinot, aš jums pasakiau apie Gold State Killer, apie auksinį valstijos žudiką, kuris buvo pagautas visai neseniai pagal tą giminės visą medį, kad jis irgi buvo serijinis žudikas. Pamenu tą istoriją, aš jau pasakojau ją seniau. Ir kad jį policija pagavo tik todėl, kad viena iš jo dukrų įkėlė savo DNR į tą biologinį medį ir norėjo sužinoti, kur jos protėviai augo ir panašiai. Ir kad tokiu būdu policija atrado tą serijinį žudiką, nes jų sistemoje išmetė, kad čia yra atitikmuo būtent to DNR. Tai būtent jie bandė padaryti lygiai tą patį su tais visais biologiniais medžiais, įkeltę DNR jo to tariamo žudiko, bet kaip teigiama, tai nepadėjo ir iki šių dienų nedavė jokių kažkokių tolimesnių rezultatų. Tuomet buvo laida 2021 metais Case Breakers. Tai jie teigia, kad jie vis dėlto išsiaiškino, kas būtent buvo ta žudikas, kas galbūt buvo, aš galbūt reičiau sakyti. Ir jie teigia, kad tai yra Gary Francis Post, kuris mirė 2018 metais sulaukęs 80 metų. Jie teigia, kad jie surado daugybę nuotraukų jo būtent namuose, keistų. Tos nuotraukos nėra paviešintos, ką tiksliai surado, bet kad jie rado kažkokių įrodymų, pripažintų, kad Gary yra vis dėlto tas serijinis žudikas. Taip pat jisai buvo oro jėgų veteranas, jisai savo tais kariuomenės metais mokinosi, kaip reikia koduoti tam tikrus dalykus, jisai mokėtų atlikti visokius kodavimus tuose laiškuose. Taip pat teigiama, kad per savo gyvenimą jis buvo labai smurtaujantis žmogus, jis smurtavo tiek prie savo šeimą stipriai, kad net kaulai lūždavo jo žmoną ir panašiai. Taip pat buvo uždarytas kelis kartus į psichiatrinę, nes buvo labai nestabilios būklės. Cold Case Breakers, jie taip teigia, kad čia yra tikriausiai tas vyrukas. Bet policijos pareigūnai, kurie ilgus metus dirbo prieš tos bylos, jie sako, kad nėra pakankamai įrodymų, kad 100% nustatytum, kad čia tas Gary buvo tas zodiako žudikas ir kad jie nesutinka su tais būtent kitais detektyvais, ką jie mano tai. Čia tokie, kad galbūt jis galėjo būti, bet galbūt ir negalėjo jisai būti, nes viena pusė sako, kad čia jisai, kita pusė sako, kad čia jisai nėra jisai ir netgi tie detektyvai, kurie prieš tos bylos dirbo daugybę metų, teigia, kad čia yra tiesiog grina nesąmonė. Žmonės, kodėl jie teigia dar, kad čia galbūt tas žmogus, dėl jo kaktos, kad būtent ant šito žmogaus kaktos buvo tokie kaip rėžai stiprūs, randai būtent kaip ir ant tos oficialios to autoroboto, irgi ten ant kaktos mato tokie įbrėžimai lyg. Aš pradžiu pagalvojau, kad galbūt ten buvo raukšlis, bet pasirodo ten tikriausiai buvo kažkokie kaip randai lyg kažkino palikti. Ir taip pat jie sako, kad ir būtent pa šitą senuką Gary irgi buvo tokie patys kaip ir randai ant jo kaktos. Tai jie dar šitą detalį taip pat priskiria. Kitas įtariamasis, kuris buvo beje įtariamas daugybę metų ir jį daugybę kartų tikrino, tai buvo Arthur Leigh Eilenas. Tai remiantis, pavyzdžiui, netiesioginiais visokiais įrodymais, jis daugybę surinko netiesioginių įrodymų. Pavyzdžiui, jis turėjo batus, lygiai tokius pačius batus, kurie buvo palikti iš vieno iš nusikaltimų įvykių vietoj, buvo kariniai batai tokie ir jų antspaudas netgi atitiko jo batų antspaudą, lygiai toks pats antspaudas. Jam buvo jo namų krata įvykdyta kelis kartus buvo. Jie nieko nerado kažko, kas jį susietų su žmogžudystėm, bet jie rado keistus dalykus, pavyzdžiui, jie rado šitam šaldiklyje įvairių gyvūnų, negyvų, tiesiog nužudytų šlikščiais būdais
organų arba kailio. Taip pat rado peilių įvairią kolekciją, taip pat jis turėjo, buvo apsėstas tokiais kaip ir šaunamaisiais ginklais, bei jis turėjo lygiai tokį patį šautuvą, bet jis irgi nebuvo kaip ir susietas tiksliai, tiesiog kad jis turėjo tą patį šautuvą. Kitas dalykas, kad jo patys draugai, jie patys kreipėsi į policiją ir yra ir taip pat dokumentinis filmas, paliksiu apačioje, galite jį pasiklausyti, kaip tie draugai būtent kalba jo ir jie teigia, kad sako, jis buvo blogas žmogus ir kad sako, jis ne vieną kartą sakė, kad jis nori tapti profesionaliu žudiku, kad jis nori būti labai geras žudikas, kad niekas jo nepagautų. Ir taip pat, kad jis pasivadintų save zodiako, kad sako, jam visą laiką šitas kažkodėl patiko zodiako pavadinimas. Jis teigė, kad sako, jis iš pradžių dirbo mokytoju, bet kiek vėliau jis buvo atleistas iš savo darbo vietos dėl to, kad jis seksualiniu būdu norėjo priekabiauti prie vaikų ir kad jis buvo ištvirkelis, kad jis netgi ir buvo uždarytas ir į kalėjimą vienu atveju, kad jis tiesiog buvo blogas žmogus. Ir tie draugai teigė, sako, kad čia tikrai jisai, nes sako, jis daugybę kartų mums sakė, kad jis norėtų tap tokiu ir plus tas zodiako paminėjimas. Minėjau netgi savo draugams, kad sako, aš prisitvirtinčiau prie ginklo tą žibintuvėlį, kas ir buvo, kaip jau minėjau, vienam iš nusikaltimų įvykdyta, kad būtent prie ginklo buvo pritvirtintas žibintuvėlis. Tai jo draugai irgi taip pat tą patį kartojo policijai iš vien, bet aišku, čia nėra tiesioginiai įrodymai, čia yra tiesiog netiesioginiai įrodymai. Ir policija su tokiais netiesioginiais įrodymais negalėjo jo suimti už tą žmogžudystės, plus kiek vėliau, kaip jau atėjo DNR, visi sustiprėjo ir 10 čia buvo jau metai, buvo vėl įvesta į sistemą ir buvo atitikmuo, kad neigiamas, kad vis dėlto čia ne jo tas yra DNR. Kiek supratau, jie neturi tikro to DNR pavyzdžio, kad pavyzdžiui, kaip jau žinot, senais laikais, jie, policininkai, nelabai kaip ir mokėjo paimti tiksliai DNR, kad jie neužterštų DNR pavyzdžių ir panašiai. Tik šiais laikais jau dabar yra labai akcentuojama. Tais laikais net nebuvo tokių galimybių. Niekas net nežinojo, kad po kažkiek metų galėsim žudikus nustatyti šių DNR. Tai dėl to teigiama, kad tas DNR, kuris yra saugomas, tiesiog jeigu sulygini, pavyzdžiui, jeigu paimtų mano DNR, sulygintų su tuo DNR, jis galėtų tik pasakyti, kad, pavyzdžiui, yra netitikmuo, netitinka, bet jis negalėtų pasakyti 100% ar yra atitikmuo, ar yra bent jau panašumų DNR, ar kažkas tokio. Tie per metų metus stengiasi gauti to žudiko zodiako DNR, netgi iš jo ant laiškų, kur buvo užkliuotos tos emblemos ir tyrė nuo ten, bandė surasti to zodiako DNR, nes galvoju, kad tikriausiai jisai prieš užkliuodamas tą emblemą aplažydavo ją ir tada užkliuodavo. O aišku, jeigu aplažai, tada tau DNR liks ant to lipdukų prilipęs. Tai jie netokiais būdais bandys aiškinti, bet tai nelabai juos kažkur irgi privedė. Jisai mirė 92 metais, po to po jo mirties vėl buvo krata jo namuose daryti ir vis tiek nieko jie kažkaip ir nerado. Jie bent net ir pasiėmė daugybę įkalčių ir dabar dar saugo savo toj visoj bazėj. Jisai buvo kaip ir išbraukštas iš to viso sąrašo, nes tiesiog niekaip negalėjo policija susieti jo, nors ir buvo daugybė tokių netiesioginių įrodymų prieš jį. Tai mano kaimynus nusprendė pasileisti garsiai muziką, tikiuosi jūs jau negirdėt, bet jeigu girdėt, tai nieko negaliu padaryti. Taip pat 92 metais Mike, tai čia vienas iš išgyvenusiųjų, kai buvo pats šitas eilė, nes jis buvo pastatytas į tą eilę žmonių, kaip maždaug įtariamieji, kad šitas būtent pats Mike jisai atpažino ir jisai teigė, sako, tai jis, tai žmogus, kuris į mane šovė. Tai čia buvo dar vienas dalykas, kuris, kaip ir atrodo, jau turėtų įtikinti policiją, kad galbūt čia tas mūsų žmogus, bet tiesiog įrodymų, vis trūko ir trūko įrodymų. Beje, jisai netgi turėjo laikrodį, lygiai tokį patį, ten buvo laikrodis ir jau tam viduje buvo zodiako tie visi išdėstymai, kas irgi atrodytų gana keista. Ir jisai taip pat gyveno netoli tų vietų, kur ir įvyko visi nusikaltimai, netgi prie vienos, pavyzdžiui, Valėjo, tas nusikaltimas, kur buvo įvykdytas, jis gyveno vos kelios minutės nuo tos vietos, nuo tos Ferin aukos namų. Bet jau taip pat netgi piršto antspaudai netitiko, nes vieni piršto antspaudai buvo palikti tokio, kaip jau sakiau, taksi vairuotojo kabinoj ir jie irgi nebuvo. O čia, mano manimu, yra jau labai dideli įrodymai, pavyzdžiui, DNR arba piršto antspaudai. Taip pat buvo netgi paliktas antspaudas delno ir jis irgi taip pat netitiko tai.
teko policijai jį išrašyti tiesiog kaip ne jų žmogų. Kitas iš įtariamųjų buvo Kane Lawrence, bet šitas jau nebuvo toks su daugybė detalių ir daugybė įrodymų kaip praeitas, kur apie kurį aš jums pasakiau. Jisai tiesiog buvo įtariamas trumpam, nes jisai dirbo tokiam pačiam viešbutį kaip ir ta Dona, kur sakiau mergina, kad dingus ir nėra rastas kūnas iki šių dienų, kad jisai pažinojo tą auką, bet kad jisai 62 metais patyrė didelį smegenų traumą, po kurios jisai labai pasikeitė ir pasidarė visai kitas žmogus blogoje pusėje, ir taip pat kad jisai irgi tarnavo šitam laivynę, kur ir galėjo irgi išmokti, kaip reikia koduoti visokias žinutės taip pat. Jisai buvo netgi suimtas 61 metais ir po to 68 metais už žmonių kaip persekiojimą tokį, jis žiūrėdavo per langą į žmonių, jie kažką viduj daro ir panašiai. Jis jau buvo toks creepy, keistas vyras. Taip pat teigiama, kad jo vardas yra parašytas vienam iš laiškų, šifrų. Todėl jie kažkaip pradėjo jį sieti su šitu zodiako žudiku, bet galiausiai jisai buvo irgi išbrauktas iš sąrašo. Kitas įtariamasis buvo Ross Sullivan. Tai jisai būtent buvo įtariama dėl Sherry Jo Bates nužudyme Riversdale, tam Kalifornijoje, nes jisai daug turėjo panašumų su zodiako žmogžudystėmis. Taip pat jisai turėjo bipolinį sutrikimą, taip pat turėjo šizofreniją, taip pat jisai buvo tam tikrais laikotarpiais hospitalizuojamas ligoninėse. Ir kai buvo sutikrinta, kada, pavyzdžiui, zodiakas siuntė laiškus, kada nesiuntė, tai netgi šitas sutapimas yra keistas, kad būtent tuo laiku, kai jisai buvo ligoniniai, jisai laiškų nesiuntė, nes jisai buvo kaip ir ligoniniai, dėl to policija pradėjo galvot, kad galbūt čia mūsų tas vyriukas. Taip pat, kad jisai turėjo irgi tuos pačius batus vėl, kurie buvo nusikaltimo vietoje palikti tas pats antspaudas batų. Pat jisai mini, pats jau zodiakas mini savo laiškuose Gilberto ir Sullivano Mikado vardą, o jo pavardė buvo Ross Sullivan, tai dėl to policija teigė, kad galbūt čia buvo kažkokia užšifruota žinutė, kad čia jisai yra žudikas, bet kitų įrodymų kažkaip nelabai buvo. Taigi beveik 50 policija, žvaigai, FTB, visi kiti, kas nori, tiek ir savanoriai, tiek ir paprasti netgi žmonės, kurie labai tuo domisi. Net mačiau, yra YouTube kanalas vienas sukurtas, kuris vien tik dedikuoja visą savo darbą būtent jam. Jis ten įkėlis yra daugybė video nuo senų laikų ir jis netgi dabar, mačiau, ir neseniai vėl įkėlė video. Iš vien domisi šitą bylą, net kaip sako paprasti žmonės, ir niekas negalėjo iki šių dienų nustatyti, kas jisai toksai yra. Mano manimo, jis jau praėjo daug laiko, jau kaip čia ir rašo, 50 metų jau. Tai mano manimo, jisai tikriausiai dabar jau tikrai nėra gyvas. Mes net, galbūt net niekada ir nesužinosim, kas tas buvo serijinis žudikas, pavadinimu zodiakas. Galbūt jisai mirė jau seniai. Jisai mirė tada, kada tik tai ir nustojo rašytos laiškus, nes aš bent jau taip galvočiau, nes kitu atveju aš nematau, kaip paaiškinti, kodėl jisai nustojo rašytos laiškus iš niekur nieko. Arba jisai jau buvo sugautas policijos, arba jisai buvo uždarytas kažkokioj, kaip jūs minėjo, psichiatriniai, bet iš kitos pusės tokie žmonės, kaip jis vis tiek rastų būdą, kaip susisiekti su policija, arba jeigu jis būtų buvęs suimtas, jis tiek norėtų prisipažintų savo nusikaltimus, jis norėtų prisimti visą atsakomybę savo, nes jisai būtent buvo toks žmogus, kaip mes matom iš jo visų laiškų, nes jis norėtų to dėmesio iš kitų, dėl to nežinau, man atrodo, kad jis jau seniai yra miręs, galbūt net tais 90 metais jis jau mirė, galbūt iškart mirė, kaip tik tai ir nustojo iškart laiškus tuos rašytai, o galbūt jis netgi pat save nusižudė, nes paminat, vienam iš savo laiškų rašiau, kad jisai teigė, kad jisai negali daugiau gyventi ir kad jisai nori kaip ir nusižudyti ir kad jis negali savęs kontroliuoti ir panašiai. Tai galbūt galiausiai taip ir nutiko ir galbūt jisai galiausiai tiesiog save nusižudė. Tai nežinau, tiesiog teorija yra begalybė ir jūs, manau, irgi turit begalybę taip pat visokių teorijų, kas galbūt galėjo jam nutikti, bet mes taip ir nežinom. Tai parašykit į komentarus, ką jūs galvojat. Aš tai galvoju, kad iš šitų visų nusikaltelių labiausiai atitinka tas žmogus, kur, kaip minėjau, kad jisai buvo išmestas iš mokyklos, tas mokytojas, ir kad tie draugai teigė, kad jisai kalbėjo, kad sakėt, jis nori tapti zodiaku, kad jų vardas bus zodiakas ir panašiai. Man atrodo, kad jis labiausiai kaip ir atitinka visą tą apibūdinimą, bet tada kodėl netitinka tą DNR ir panašiai ir pirštų antspaudą, ir tada aš kiek galvoju,
Gal jis niekada net nebuvo pagautas ir galbūt jis net niekada ir nebuvo įtariamasis. Tai čia yra tokia viena iš paslaptingiausių šių dienų bylų Amerikos istorijoje apie serijinį žudiką, kuri nėra išaiškinta iki šių dienų ir galbūt niekada net nebus išaiškinta. Tai palikit komentaruose savo nuomonės. Man bus labai įdomu sužinot. Taip pat yra dokumentinių filmų, yra net ir knygos išleistos apie jį. Galite pasižiūrėti kelis dokumentinius filmus, paliksiu apačioje. Jie bus aišku angliškai, bet kas suprantat, bus įdomu jau pasižiūrėti, manau. Ir išgirsti iš artimų žmonių, kaip jie kalba ir duoda visokius interviu. Tai parašykit komentaruose, galbūt kažkur suklydau, galbūt kažką praleidau, nes metų datų tikrai buvo milijonas ir daug. Visko įsimint man, tai tikrai gali būti taip, kad kažkur ir suklydau. Arba jeigu kažko nepaminėjau, taip pat parašykit ir jeigu manot, kad tai yra kažkas svarbu. Ir tuomet susitiksim kitam mano videoje. Bye!